posakį, jo kepenys mūsų organizmo laboratorija esame girdėję visi. Tačiau nedaugelis išties žino, kaip tos kepenys veikia. Kepenys įtakoja didžiąją dalimi, įtakoja aplinka, mūsų žalingi įpročiai, tačiau juos mes dar galime kontroliuoti. Na, o štai jei sergame ir vartojame vaistus, dėja, kepenys taip pat yra pažeidžiamos. Tad belieka kepenimis pasirūpinti iš anksto. Tam yra sukurta nemažai preparatų. Vieną tokių natūralius ekstraktus mes dabar ir pristatysime. Kepenys – svarbiausia organizmo laboratorija, kurioje detoksikuojami ne tik vaistai, bet ir kitos kenksmingos medžiagos. Tačiau jų veikla gali sutrikti, ypač dėl kelių svarbių priežasčių. Viena iš tokių tai, aišku, alkoholis. Nepaslaptis, kad Lietuvoje tikrai dažnai yra nepelnytai piknaudžiaujama alkoholiniais gėrimais, kurie gali sutrikdyti kepenų funkciją. Na ir iš tikrųjų tai gali būti ir maži kiekiai alkoholio, nes ir tas pats alus, ir tas pats vynas, ir tas pats šampanas, arba net gazuoti alkoholiniai gėrimai, kaip antai sidras ir jį panašus, taip pat gali sutrikdyti kepenų funkciją. Antra svarbi priežastis, dėl ko sutrinka kepenų funkcija, tai aišku yra vaistų vartojimas. Vaistai gali būti patys įvairiausi. Dažniausiai kepenų funkciją pažeidžia nesteroidiniai vaistai nuo uždegimo. Tai yra tie įprastiniai vaistai, kuriuos mes dažnai geriame esant skausmui, temperatūrai, karščiavimui, ar kitiems panašiems reiškiniams. Tai gali būti ir indometacinas, ir diklofenakas, ir ibuprofenas. Ypatingai kepenims neigiamos įtakos gali turėti didelės paracetamolio dozės. Tai yra šiaip gydomoji paracetamolio dozė, tai yra 2-4 gramai parai, tačiau neretai pacientai ir daugiau pavartoja šitų vaistų, nesteroidinių vaistų nuo uždegimo, ir aišku, gali turėti neigiamų pasekmių kepenų kaip laboratorijos funkcijai. Taip pat iš vaistų, ką galėčiau paminėti, tai gali būti hormoniniai kontraceptiniai preparatai, kuriuos itin dažnai vartoja jauno amžiaus moteris, tai tie patys hormoniniai kontraceptikai taip pat gali neigiamai įtakoti kepenų funkciją. Na, iš vaistų, ką dar galėčiau paminėti, yra antibiotikai. Tai yra statinai, tai yra vaistai cholesterolio kiekiui mažinti, tai kai kurie nervų psichikos sistemą veikiantys preparatai. Na ir aišku, kiti vaistai. Kepenų funkcija gali sutrikdyti per didelis riebaus maisto vartojimas ir cholesterolio padidėjimas kraujo serume. Ilgalaikis cholesterolio padidėjimas ir lipido apykaitos sutrikimai lemia tai, kad riebalai kaupiasi kepenyse. Ir taip sutrikdomas kepenų darbas. Dėl šių priežasčių atsiranda nepageidaujami simptomai. Aišku, gali būti ir nemalonus maudimas dešiniam pašonkaulyje. Gali būti nevirškinimo simptomai, tai ir dispepsija, ir pilvo pūtimas, ir panašiai. Žodžiu, tiesiog žmogus jaučiasi nelabai sveikai, nelabai kokybiškai. Na, aišku, jeigu liga progresuoja, gali atsirasti ir rimtesnių sutrikimų. Reikia pažymėti, kad ilgą laiką kepenų funkcijos sutrikimai gali būti nepastebimi, net ilgą laiką veikiant žalojantiems veiksniams. Žmogus gali nieko nejausti, na ir kai atsiranda jau rimtesnės problemos, pavyzdžiui, vystosi kepenų cirozė ar kiti sudėtingi kepenų funkcijos sutrikimai, tik tada gali būti pastebimi simptomai. Todėl labai svarbu ypač tiems, kurie patenka į rizikos grupės, vengti alkoholio ir riebaus maisto. Į rizikos grupę labiau patenka moterys, jos yra daugiau linkę į kepenų pažeidimus, ypatingai tos, kurios yra vidutinio, vyresnio amžiaus, taip pat tos, kurios vartoja vaistų, tos, kurios serga ar persirgusios kepenų ligomis, na ir aišku, vartojančios vaistų, nes ypatingai moterys dažnai mėgsta vartoti tai vaistus nuo skausmo, tai galų gale tie patys hormoniniai kontraceptikai, kiti preparatai, kurie gali įtakoti kepenų funkciją. Palaikyti normalią kepenų veiklą padeda ir augalinės medžiagos, todėl iš jų gaminami preparatai kepenims. Jiems yra priskiriamas ir verdin hepar, tai yra unikalus maisto papildas, dėl to, kad jame yra didelė dozė silimarino, vienoje kapsulėje yra gryno 70 mg silimarino, tai yra mergalapių margainių ekstrakto. Na ir aišku, taip pat šitas preparatas yra papildytas ir kartu ciberžolės ekstrakto ir taip pat jame yra mėtos ekstrakto. Yra žinoma, kad margalapio margainio ekstraktas yra naudingas kepenų funkcijai dėl to, kad, aišku, saugo pačius hepatocitus, tai yra kepenų ląsteles nuo pažeidimo, nuo išorinių toksinių veiksnių, nuo vidinių toksinių veiksnių, padeda jiems atsistatyti, tai yra regeneruoti
Na ir aišku, ciberžolė, tai yra kitas svarbus komponentas, kurio yra verdin hepar, tai yra nuo seno žinoma jau iš Indijos, Indijoje dažnai naudojamas preparatas, tai šitas ciberžolės funkcija yra pagerinti tulžies nutekėjimą. Na ir trečias svarbus verdin hepar komponentas, tai yra mėta. Mėta irgi iš seno žinoma, kad turi tokių savybių, kad sumažina pilvo putimą, dispepsijos simptomus. Tai kaip matote, visgi galima teikti, kad verdin hepar veikia kompleksiškai kepenų funkcijos sutrikimų sukeltų simptomus, tai yra ir tuos pačius negalavimus, skausmą dešiniam pašonkaulį ir taip pat mažina pilvo putimą, mažina dispepsijos reiškinius. Na ir aišku, padeda apsaugoti kepenų ląsteles, tai yra pačias jautriausias, galima sakyti, organizmo ląsteles nuo toksinių veiksnių poveikio. Dėl unikalios sudėties verdin hepar ne tik palaiko normalią kepenų veiklą, bet ir padeda palengvinti sutrikusio virškinimo simptomus. Tokius kaip pilnumo jausmas, pilvo putimas ar skausmas. Vartojant verdin hepar nereikia gerti daugybės tablečių. Šio maisto papildo dienos dozė – 2 tabletės. Lapkričio mėnesį verdin hepar taikoma 30% nuolaida gintarinės ir norfos vaistinėse.